Tai geriausiai jaučiausi, kur esu ir dabar, Lečiai. Nu, jei kalbant apie jaunimo komandas ir vyrų, tai dabar Lečiai jaučiuosi geriausiai tiek visom sąlygom, tiek miestu, žmonėm, oro sąlygom, futbolo. Tiesiog ten džiaugiuosi gyvenimu ir mėgaujuosi to. Ten Lečiai pasakoja, kad atvykus į Italiją, jam pasikeitė visai suvokimas apie futbolą, jis patinka taip žiūrėti futbolą. Ar pačiam buvo toksai šiek tiek, kad ai, tai palakai, taip čia žaidžiu? Iš pat pradžių gal taip ir nebuvo, bet paskui su laiku ir tada jo supratau, kad tikrai skiris, kiti reikalavimai visai ir tikrai kitoks pat buvo. Tikrai į Italiją būdamas labai jaunas, ar nebuvo pačiam šokas toksai, kur aš įvažiuoju? Ne, šoko nebuvo, kadangi tai nuo mažų dienų buvo svajonė kažkur išvažiuoti ir lyg tam ruošiausi ir to laukiau, tai išvažiavus nebuvo šoko, viskas buvo gerai. Kaip adaptacija prie... Nebuvo lengva, pirmi metai, kalbos nemokė, ten angliškai sunkiai, tai tikrai buvo sunku. Nu, manau, pirmi metai visur būna tokie nelengvi. Kiek laiko užtruko išmokti tavo kalbą? Nu, aš biškai užtrukau metus, pusantrų, kadangi, kaip ir sakiau, tai daug gyvenau visur su lietuviais. Kur repetitorių nebuvo, ten mokyklų jokių nebuvo, tiesiog taip iš gyvenimo, iš bendravimo, kažkaip taip ir išmokau. Esi sužaidęs seriją A rungtynes. Papasakok plačiau. Tai emocijos tikrai buvo pačios geriausios. Laukiau tikrai ilgą laiką, kadangi visada ant suolo būdavau visada pasiruošęs. Tai emocijų apsakyti net nežinau, ar eina, nes kadangi tai kaip ir ta varnelė uždėta tokia iš svajonė viena išsipildžius, tai buvo labai faina. Ar atsimeni prieš ką žaidė? Taip, aišku, prieš Kalierį. Čia Tutį.